Sveiki, sveiki. Prie mikrofono Aurimas Perednis, čia Delfi iš esmės ir šiandien kalbėsim apie vidutinius greičio matuoklius, dėl kurių čia Lietuvoj nemažai aistrų kilo. Priminsiu, šią savaitę Seimas gana didelę balsų persvarą parodė savo nepasitenkinimą, sakykim, tai paprastai dabartinė sistema, reglamentuojančią greičio matuoklių diegimą, sako, kad jie statomi ne ten, kur reikia, dar daugiau, kai kurie Seimo nariai sako, kad jų tikslas yra pasipinigauti. Na, kritikai atkerta, kad jie yra veiksmingi, efektyvūs, kad tie, kurie nenori laikytis taisyklių, kelia tokius klausimus, kuriuos kelia kai kurie Seimo nariai. Na, mėginsim čia išsiaiškinti, kodėl tos aistros dėl greičio matuoklių kilo, kaip reikėtų juos reglamentuoti, ar yra pagrindas nepasitenkinimui, ir čia turėsim tikrai pakankamai gerą kompaniją, subalansuotą iš pozicijos opozicijos, tikrai puikių saugaus eismo ekspertų, Kasparas Adomaitis, Seimo narys Laisvės partija. Sveiki, Kasparai. Labai diena. Andrius Mazuronis, Andrius yra Seimo vicepirmininkas, darbo partijos pirmininkas. Sveiki. Sveiki, gyvi. Vairavimo instruktorius Artūras Pakėnas, sveiki. Labą dieną. Na ir saugaus eismo ekspertas ilgametis Vairuotojų sąjungos prezidentas Vigilijus Sadauskas. Sveiki, Vigilijau. Sveiki. Tai gal pradėkim, žinot, nuo tokio klausimo, nes tokių komentarų aš visų laukiu, kai darau radio laidas apie tai. Tai ar čia ne dėl to šitas klausimas kyla, nes matai, Seimo nariams pradėjo nepatikt matuokliai, greičiausiai patys mėgsta palakstyti ir patys užgreiti baudas moka ir dabar jau, žodžiu, tuo nepatenkinti. Tai jeigu galim deklaruokim, nu, aš galiu deklaruot, kad per pastaruosius metus nesu mokėjęs baudos užgreiti, anksčiau tekę kelis kartus mokėti, bet kaip, ponia Andriau, ponia Kasparai, kaip jums? Aš galiu gal nuo savęs pradėti, kadangi nereikia net susimastyti, nes neturiu ne tik per metus, bet per pastaruosius, nežinau, gal kokius 5 metus turbūt nei vienos galiojančios nuobaudos, dėl labai paprastos priežasties, kad vairuoju ne per daugiausiai ir dažniausiai, kai vairuoju, tai vairuoju dviratę transporto priemonę, tai yra dviratė. Tai bent pastaruoju metu nesat baustas už greitį, tai čia tie, kurie mano, kad dėl to sukilo pusė Seimo, gali būti ramus, netame yra. Absoliučiai. Nu, mano asmeniu, Kasparai, jūs esat gavęs vieną kitą. Man toks paradoksas, kaip sakyt, siūlo riboti greičio matuoklius tie, kurie nėra gavę baudų, kaip Andrius. Aš taip supratau iš jo pasisakymą. Aš pats manau, kad jų nereikia riboti, nors esu gavęs vieną nusižengimą per šiuos metus. Bet vis tiek manau, kad greičio matuokliai yra, kaip sakyti, reikalingas įrankis ir jisai yra efektyvus. O jūs turite atsakymą, kodėl 80 beveik Seimo narių mano kitaip? Kas čia atsitiko, kodėl sukilo Seimas dėl tų matuoklių dabar? Aha, Kasparai, kaip jums atrodo, kas čia įvyko? Nes nu, natūraliai žmonėms, žinot, visą laiką toks buvo galvojimas, kad čia vienas Mazuronis vėliavą iškėlęs su visais nepatenkintais, pasižiūri šią savaitę Seimo balsavimą daugiau nei pusė Seimo. Jo, aš manau, kad tai tiesiog liečia labai daugelį žmonių šitas klausimas. Jis tikrai yra rimtas ir reikia bet kuriuo atveju labai aiškiai pagrįst, kodėl jie rengiami ir kodėl jie plečiami. Tai čia tą turėtų ir padaryti kelių direkcija ar ministerija, bet manau, kaip šiuo metu nueita per įstatymus reguliuoti tos greičio matuoklius, tai nėra teisingas kelias, tai yra parlamentinės kontrolės būdai, jeigu yra kažkokių, tai kyla tokių abejonių. Ir kaip ir minėjau, jeigu tik tais klausimas liečia daugelį Lietuvos žmonių, tai jis tikrai sulauk dėmesio iš Seimo. Sulaukėt laiškų iš liaudies, iš rinkėjų dėl tų matuoklių, dėl tų baudų, aš suprantu, kad čia tikrai bent mano artimų rate yra nemažai tokių, kurie gavę ar didesnės ar mažesnės baudas, tikrai toks masinis fenomenas tas dalykas. Laiškų bent jau asmeniškai nesulaukiau, bet tai toks klausimas, kur visi turi nuomonę, visi gali pasisakyti ir tikrai kiekvienoje diskusijoje sulaukia didelių debatų už prieš pasisakyti. Ir aišku, antras argumentas, kad čia ir tie rinkimai, populizmui prielaidos puikiausios, Andriau, ir turbūt irgi sulaukia tokių pastebėjimų, kad darote savo piarą ant šitos gana. Taip, jūs abejonės, žinot, bet aš čia tada kelių direkcijai turiu padėkoti, nes mano veiksmai iššaukti kelių direkcijos veiksmų, tai aš nežinau, kodėl tada kelių direkcija sprendė kažkam daryti piarą, bet čia juokas. Bet jeigu rimtai kalbant, tai žiūrėkit, man atrodo, mes šiaip, nu, visi, aš įsivaizduoju, šiandien šnekėsim, mes esam viename puslapyje. Ir visi suvokiam, kad problema yra saugumas keliuose.
tiesiog sprendimus juos, būdus ir kelius, kaip tą problemą spręsti, mes matom šiek tiek galbūt kitaip, net galbūt ir nelabai kitaip. Bet Andriau, tada jau jūs užbėgat šiek tiek, aš noriu tiesiai šviesiai trumpai drūtai, kas nepatinka tose matuokliuose Seimui? Labai paprastai pasakysiu. Seimas, aš kaip suprantu iš balsavimo, supranta, kad saugumas keliuose tai yra toli gražu ne tik greičio matuokliai. Saugumas keliuose tai yra, kaip aš įsivaizduoju, bent jau trys tokios svarbiausios dedamosios yra. Tai A, vairuotojas ir jo tinkamas parengimas, B, automobilis ir jo tinkama techninė būklė, tinkama techninės būklės priežiūra ir kiti panašūs dalykai, ir C, kelias. Ir kelias, kai mes kalbam apie kelią, tai yra labai plati sąvoka, tai yra ir kelių kokybė, ir sankryžos, inžinieriai. Andriau, grįžkime prie vidutinių matuoklių, kas jo, tai su jų diegimu negerai? Tai, Aurimai, tai aš ką ir sakau, tai kadangi man labai gaila ir Seimui labai gaila, kad susisiekimo ministerija ir kelių direkcija visą dėmesį ir visas pajėgas ir visas resursus, man atrodo, pagrindinius, kurie yra skirti saugumai keliuose didinti, neproporcingai nukreipė į greičio matavimo prietaisus, kuriuos aš sutinku, kad jie reikalingi tam tikrose vietose, turbūt yra tų juodųjų vietų, juodųjų taškų, kur reikia statyti juos ir kurie tikrai yra veiksmingi ir turbūt tikrai duoda rezultatą. Bet kai mes išgirstam štai pastaruoju metu, ten nežinau, 31 km automagistralėje ruožė įdedame vidutinę greičio matavimo zoną, kurioje per pastaruosius 2 metus su automagistralės intensyvumu buvo 0 atvejų su 0 sužeistų ir 0 žuvusių. Nu, žiūrėkit, tai man labai keista. Kyla klausimas, supratau, dėl autostradų labai paskutinį aspektą galiu. Čia ne mano skaičiai, čia yra kelių direkcijos pateikti, kai kilo tas skandalas, planuojama įrengti automagistralėje 8 ruožus vidutinio greičio matavimo, iš kurių 4 per pastaruosius 2 metus su automagistralės intensyvumu, kuris yra labiausiai intensyvus kelias valstybėje, iš tiesų neatsitiko nei vieno avarinio atvejo, nei vienos avarijos, nei vieno žuvusio, nei vieno sužeisto žmogaus. Čia yra ne mano duomenys, čia kelių direkcijos. Supratau, dėl autostradų tikrai pašnekėsim, čia atskiras elementas, bet grįžkim dar prie bendro ir labai problemos. Labai paskutinį. Tai mes dar ne paskutinį kartą jūs kalbinam. Andriau, žiūrėkit, aš noriu nuo pradžių dėl to, na, tos klausimus Artūras Pakėnas ir Vigilius Sadauskas irgi girdi ir tą diskusiją, vat viena pusė sako, kad galbūt neten statomi tie matuokliai, galbūt jų veiksmingumas nėra įrodytas, sakykim, labai jau empiriškai tiksliai, nors prisipažinsiu, kai kalbinu automobilių kelių direkcijos žmonės, tikrai jie su skaičiais ateina. Jie rodo, kiek žuvusių nu, išsaugojom, noriau sakyti, sutaupiam žmonių, nesutaupom, žmonės saugojam. Aišku, šiemet yra pakilimas, bet bendrai, na, jie parodo, kokiuose ruožuose, kiek sumažėjo. Aišku, mes keliam klausimus, ar tikrai, tai galima pagrįsti kažkaip. Bet, ponia Pakėnai, tie klausimai, kurie Andriui Mazuroniui čia visą vasarą kyla ir jūs juos girdit, jie pamatuoti, pagrįsti, geri adekvatūs klausimai. Ar jaučiat, kad čia, žinot, ant šitos bačkos Seimo nariai darosi rinkimus? Na, panas Mazuronis labai teisingai pastebėjo, kad politikas negali nedaryti tokių dalykų, jis negali atsisakyti kažkaip tai komentuoti ar kažkaip tai reaguoti, jis atstovauja visuomenę, čia viskas normalu. Nematau čia problemas. Aš tiesiog žiūriu pagal patį konceptą, kad tiem matokliams suteikiama kažkodėl tik viena rolė, viena užduotis, būtent kažkokiu būdu, kokiu kontrolės būdu, kažkokiam tai ruožė sumažinti avaringumą. Bet tai tik viena iš užduočių, kodėl yra statomi matokliai. Tai viena užduotis yra taip, galbūt mažinti avaringumą. Pagrindinė, taupyti žmonės gyvybės saugoti. Tai saugot vėlgi skirtingais veiksmais. Taigi, kokiu būdu? Ten, kažkokiam pavojingam ruožė, žinodami, kad yra matuoklis, vairuotojai susimažina greitį. Tačiau jie atlieka ir auklėmai vaidmenį, kaip ir vėlgi, sakė gerbėjus Andrius, kad reikia auklėti ir vairuotoją. Taip, stovėdami nebūtinai variniuose ruožuose, jie tiesiog kontroliuoja mūsų eismą ir pratina važiuoti laikantis eismo taisyklių. Tai nėra užduotis tame ruože, keliam užduotis mažinti varingumą. Ten nėra varingumo. Ten nėra ką mažinti. Nu, kažkada Vigilius Sadauskas mūsų laidose sakė, jų funkcija yra taupyt kurą, ekonomiškai nuvažiuotų pusėnį bent. Visko, ten daug funkcijų yra. Ir dabar sukrauti vien tik taip, jie avaringumo ten nemažina, nes jo ten nėra. Ir kas? Bet tai jie nėra blogai ten.
jie ten atlieka kitą vaidmenį ir labai sėkmingai. Dabar pasižiūrėkite, aš gana mėgėjęs nuvažiuoti. Tai jūs manot, kad nereikia ten labai kabinėti? Ne, žiūrėkite, aš mėgėjęs nuvažiuoti į Druskininkus ir atgal su šeima pailsėti. O ten ir daug matuoklių. Mane lenkdavo labai, labai, labai daug žmonių, tai dabar jau per eilę metų, kada įvesti tie sektoriniai matuokliai, galbūt per atstumą nuo Druskininkų iki Vilniaus per 130 km, mane važiuojant į 90 km per valandą greičiu, geriausiu atveju aplenkė 4-5 vairuotojai. Visi kiti važiuoja nustatytų greičiu ir tai jau geras pastebėjimas. Tai tiek. Vigilijau, Sadauskai, jūs kreipiuosi, vat, girdit argumentus, sako Artūras Pakėnas, kad nu, veiksminga, pasiteisina, va, Druskininkų kelias, dar pavyzdžių galima sugalvot. Jūs kritikuojate vidutinio greičio matuoklių diegimą ir keliat labai daug klausimų nuo, sakykime, skaidrumo, nuo tai, kokios įmonės tiekia, kaip ten jie administruojami, iki to veiksmingumo. Kas kelia jums abejonių, kad šita sistema matavimo nėra pakankamai gera ir efektyvi? Na, matote, va, dabar, kuomet diskusijos pradžioje pasisakė tiek Seimo narys, tiek kiti atstovai, visi tarsi supranta, kad greičio matokliai yra veiksnus, bet visi supranta, kad jie veiksnus visiškai skirtingi. Tai dabar, jeigu pasižiūrėsit iš pradžių, kokią žinę transliavo, kam reikalingi greičio matokliai kelių direkcija. Tai mažint avaringumą, didint saugumą, turbūt pagrindinis akcentas. Taip, tai vat būtent mažint avaringumą, dėl to statau greičio matuoklį. Tai žinot, dabar, pavyzdžiui, ten tiek Arūnas Pakėnas, tiek kiti, sako, yra įvairių pažiūrėjų, be bejonės, bet visuomet valstybėje, na, bent jau protingoje valstybėje yra toks vadinamas cost benefit analysis. Tai yra kaštų ir naudos, tai yra išlaidų ir naudos analizė. Aš juk ne kartą sakiau, jeigu mes manom, kad reikia auklėti piliečius su greičio matuokliais, pastatykit visuose keliuose, o kam atkarpose daryti? Statykit visuose keliuose, nuo Vilniaus pradžios iki Vilniaus Klaipėdos, dažniausiai važiuoja Vilnius Klaipėda, arba statykit Vilnius Kauną. Kam jūs statot atkarpose? Tai vadinasi, tas tikslas, kad aš... Nu, nėra pinigų gal padengti iš karto viską? Ne, matote, priešingai, pinigų sutaupytumėt, jūs pastatėt Vilniaus pradžioje magistralėje, išvažiuojant ir pastatėte Kauną. Ai, supratau, visoje atkarpoje matuot, tai. Tai va čia tada prasideda, aš iškart paneigiu Arūno mintį, kad tai toks tokia mintį, kad toks išdėstymas liktai kelių direkcijos mintise turėjo auklėjimą į ruošą. Kodėl nepastatyti Vilnius Druskininkai? Vilniaus pabaigoje, Druskininkų pradžioje. Viskas. Išsprendė tą problemą, jeigu žmogus sako, kad tai yra auklėjimas į ruošą. Na, užvažiuos kavos degalinį ir baigsis visas auklėjimas, klausykit. Tai va dabar va prasideda niuansas. Ar mes auklėjom tam tikram ruožė? Kodėl mes auklėjom tada tam tikram ruožė, o ne visam kelyje? Tai yra klausimų daugiau. Ne pagristumas, jūsų Vigilijau, kad sprendimai daromi remiantis pagristais duomenimis, ar kur yra šuo pakastas? Va tada čia ir prasideda. Jeigu kelių direkcija teigia, sako, mes statom jį dėl eismo saugumo. Tai yra, vadinasi, tame kelyje yra nesaugu. Aš ir sakau, ar būtina šitą priemonę dėlioti Švedijoje, Norvegijoje, Suomijoje, sakykime, pasižiūrėkit, kiek yra greičio matoklių. Nu, nėra tiek daug, kiek Lietuvoje. Ten saugumas yra ženkliai didesnis. Aš jau ne vienoje laidoje minėjau, kadangi Druskininkus mes matyt prasilenkiam važiuodami su Artūru Pakėnu, tai niuansas būna toks. Palekė vairuotojai, paskui važiuoja 70. Palekė, paskui važiuoja 70, nes veis programėlės, įvairios programėlės tą duoda galimybę padaryti. Taip kad... Jūs sakot, kad problemos jie neįsprendžia tos, nors jeigu... kelių direkcija Vigilijaugi sako labai aiškiai. Aš suprantu, kad atkarpose yra problemos tam tikros, ne visoje autostradoje, bet tam tikros atkarpose yra avaringumas rizikos didesnis. Matote, visi pilnai supranta, yra paprastai avaringumas gali būti arba tam tikroje vietoje, arba tam tikroje atkarpoje. Tai jeigu avaringumas tam tikroje vietoje, jūs statot momentinį ir vairuotojas informuojat. Šitoje vietoje per pastaruosius 5 metus, ką aš kalbėjau visuomet, kuomet dar dirbant man susisiekimo ministerijoje buvo įvedami tie greičio matokliai, tuomet buvo aišku. Nieks neleisdavo dėkti ten, kur šauna į dalykas, į biznes ir panašiai. Dabargi noras yra padengti kuo daugiau ir ieškant būdų, sakykime, kaip tą padaryti, įrodyti, kad tai yra teisėta. Kelias dobėtas,
šleivas kreivas, bet pastatysim greičio matuoklį. O kodėl mes netvarkom kelią? Todėl, kad kelio sutvarkymas tai yra išlaidos. Brangiau kainuoja, o čia gal kiek pigiau dar pinigai byra atgal valstybei. O čia valstybė surenka, vat, įdomumo dėlį, jūs pažiūrėkit, per pastaruosius metus, pavyzdžiui, kažkodėl bijo ir finansų ministerija, ir kelių policija, ir kelių direkcija, aiškiai įvardinti, kiek yra žuvusiųjų vietų, kiek yra pastatyta greičio matuoklių, žinokit, nustepsit, nes greičio matuoklių iš viso ir sektorinių ir momentinių Lietuvoje yra pristatyta daugiau, negu kažkada buvo juodųjų dėmių. Tai vadinasi, mes statom ne tik tai ten, kur yra juodos dėmes arba panašiai. Antras niuansas, kiek jie surenka baudų ir kiek tame ruožė, sakykime, na, vairuotojai viršė greitį. Jeigu jie surenka baudas ir viršė greitį vairuotojai tame ruožė labai stipriai, bet neįvyksta eismo įvykių, tada klausimas, kokiu tikslu jis ten stovi. Supratau. Vigiliau, daug klausimų papylėt. Staptelkim šitoj vietoj. Aš noriu, kad mes iš eilės reaguotum į tas pastabas, Kasparai. Na, gal nuo pabaigos pradėkim ir tas bazinis argumentas, ar valstybė čia sprendžia problemą. Iš esmės, ar tik tai nori pinigų surinkt, va, žinot, stato ne ten, kur reikia, ką ir Andrius Mazuronis sakė. Kaip jums atrodo, vis dėlto, ar nėra čia pagrindo, kaip sakyt, iš mūsų pinigėlius tiesiog traukti, nors aišku, kiti pasakys, laikykitės taisyklių ir niekas jūsų pinigėlių nejudins? Jo, tai aš esu, irgi susirinkau skaičius, kaip ir jūs, Aurimai, minėjot prieš pradžios susitikimo, kad kelių direkcijos skaičiai yra vienareikšmiški. Ten, kur statomi tie greičio matuokliai, avaringumas, žūtis, kas svarbiausia, sumažėja. 16. Buvo ir yra statistika apie 106 berods įrengtus greičio ruožus. Ten žuvo 16 žmonių per metus. Pastaruosius 5 metus tiek žudavo 16 žmonių. Aš nežinau, čia kam daug, kam mažai. Kiekvienas žmogus žūtis yra daug, mes neturim to leisti, bet iš esmės, sakykime, žiūrint su palyginsi, jeigu lyginsi su laikotarpiu ten prieš 5 metus, kiek žudavo, galima taip adekvačiai pasižiūrėti jų veiksmingumą. Nu, aš šiaip jau žiūrint 20 metų atgal, tai Lietuvoje būdavo tik tais daugiau žūčių. Jų visą laiką mažėjo ir buvo tam tikras išsilyginimas pastaruosius 5 metus iki greičio matuoklių įrengimo. Ir tuose 106 ruožuose įrengus greičio matuoklius žuvo 2 žmonės. Žuvo tik tais viename ruože, tai kaip sakyt, kažkodėl ne iki galo suveikė, galbūt buvo kažkokios specifinės aplinkybės. Tai man tai yra pakankamas argumentas, kad vis dėlto tai veikia ir čia nėra, kaip sakyti, kažkas išsigalvojimas ir panašiai. Yra toks niuansas, kad žmonės tikrai Lietuvoje mėgsta greitį. Kartais tai atrodo ir gal ir nieko tokio, vat, kaip sako, nieks nėra žuvusių kažkokio atkarpoj. Bet kas įvyksta? Tarkime, autostradoje per metus 2022 metais buvo užfiksuota virš 100 000 vairuotojų, kurie viršijo nuo 10 iki 20 km greitį. Tai nu, autostradai važiuoja, nu visi, aš suprantu, dėl to labiausiai ir kyla pasipiktinimas, kas yra autostradai ten viršti, nu, tai gal, jeigu tu važiuoji 130 ar 140, ar tai sukelia kažkokį tai pavojų, ir ar vis dėlto tai yra adekvatu, kad čia kažkokia dar gauni baudą. Bet šalia to 100 000 dar buvo 350 žmonių, kurie viršijo 200 km. Jie važiavo greičiau negu 200 km. Tai aš, pavyzdžiui, nu, net važiuodamas 140, jeigu pro mane pravažiuoja 200, nu, aš nesijaučiu saugiai. Čia sakykit, ką norit. Čia toks žmogus, kuris važiuoja 200, jis gali įsiriešti sunkvežimio galą bet kur. Ir net jeigu ten tam tikrų metu nėra avarijos, tai yra pakankamas argumentas, nu, vis dėlto sukontroliuota situacija. Taip, bet kas yra padaryta blogai su pasakytas, kad, matot, greičio matuokliai dabar žino visi, kur jie yra. Ir tas, kuris važiuoja 200, tikrai, nu, visigi važiuojam tą autostradą, tai nėra masinis fenomenas, bet gyvūna koks nors, sakykim, nesakysiu, kaip jį pavadint, bet pralėkė ten ar 180, ar net greičiau, būna tokių. Bet, matot, ar mes tą problemą išsprendžiam matuokliais, nes jisgi žino, kur stovi tie matuokliai greičiausiai, žinos, kur stovi, ir, na, ar apvaldys tokius kuliganus? Jo, čia iš tiesų labai svarbus momentas. Jis tegul žino ir tegul, ir vat ko galbūt teisingas kelias eiti ir suvalyti šitą problemą, tai yra įrengti perspėjimo ženklus. Čia yra greičio matuoklį. Nu, neliek, kam tau ta bauda?
Nu, bet jis pavažiuos porą kilometrų ir vėl spaus. Jie jau dabar yra tie perspėjimo ženklai ir dar daugiau reikia pastatyti, kad neužsimirštų, nes tai žmonės, kaip sakyt, suvaldo. Bet iš tiesų bėda ir kas neteisingai identifikuojama, vat, Seimo narių, gerbiamo kolegos, ką jis bando sureguliuoti, pateikia Seimo įstatymą ir jie galvoja, jis spręs, kad uždraus vienam keli, gali būti tik trys vidutinio greičio matuoklį. Kodėl tik trys? Nu, jeigu tai yra 200 km, nu, tai kiek reikia, tik ir statai, kiek jau duodomių dėmių yra tiek. Sako, jeigu nepadarytos infrastruktūros priemonės, tai tada greičio matuoklis draudžiami. Aš taip interpretuoju ten tas nuostatas, galima cituotis. Kaip infrastruktūros priemonės paveiks tos žmonės, kurie važiuoja 200 km per valandą greičiu? Niekaip. Tai greičio matuoklį turi savo prasmį ir vietą. Ir dar vienas dalykas. Žmonės labiausiai erzina, tai vat, kad mes bandydami sureguliuoti tuos bepročius ir kelių gaidžiukus, užkabinam tą 100 000, kuris važiuoja vos viršydamas, pakankamai, kaip sakyt, dar ir galbūt ne visą laik viršydamas, gal tik vieną kartą ten per metus kažkada biškai paspaudė panašiai. Tai prieš 10 metų, jau daugiau, teisingumo ministras tuometinis Remigijus Šimašius priima tokį gerą įstatymą. Jeigu gauni vieną kartą baudą per metus, susimoki per 2 savaites, moki pusę minimalios baudos. Ir tai yra toks, kaip sakyt, nei valstybė rodo, kad nei iš tavęs nenori, kaip sakyt, pasipinigauti ir tau toks, kaip ir lengvesnis. Aš, pavyzdžiui, kur gavau tą baudą vienintelį, kur minėjau pačioj pradžioj, ten būtent taip suveikė, aš sumokėjau gal 12 eurų už tą nusižengimą. Na, žinot, kartais policija skundžiasi, kad jiems jau neapsimoka tų smulkių baudelių sus, nes brangiau kainuoja administruoti. Ir gal net ir galbūt mes net galim, vat, kaip Seimo nariai, kartu diskutuodami, paieškoti, vat, kaip nepersistengti su tuo 100 000 baudimu už kiekvieną tenais smulkų nusižengimą. Čia reikia, kaip sakyti, iškoti, atpalaiduoti. Bet nebandyti tapti ekspertais kelių eismų ir reguliuoti, kas kiek kilometrų, kada draudžiama. Darom trumpą pertraukėlę, netrukus grįšime. Kasparas Adamaitis, Andrius Mazuronis, Artūras Pakėnas ir Vigilijus Sadauskas apie vidutinius greičio matuoklius, pasiteisina jie, kas su jais negerai, kodėl jie užkliūva Seimui, kodėl tos aistros dėl jų kilo, pratęsim po trumpos reklamos. Kągi, mes grįžtam prie mikrofonų ir tęsiam laidą apie vidutinio greičio matuoklius, girdim argumentus už ir prieš, ar reikia juos plėsti, ar reikia juos statyti autostradoj, ar jie duoda norimą efektą ir mažina varingumą, o gal jau žmonės prie jų pripratė ir nieko jie čia naudos neduoda didelės. Andrius Mazuronis, Kasparas Adomaitis, Artūras Pakėnas ir Vigilijus Sadauskas su mumis. Andriau Mazuroni, daug girdėjot argumentų už ir prieš, į ką norėtumėt reaguoti? Visų pirma, politinė labai maža remarka. Labai keista diskutuoti su Laisvės partijos atstovu, kuris pasisako už didesnį represinį aparatą. Tai man čia toks pokytis, reiškia, jų vykdomui politikui, bet tiek jau to matyti čia. Na, jie pasakys už didesnį tvarką valstybę. Tvarkoj. Bet žiūrėkit, kalbant apie esmę, čia labai daug Kasparas kalbėjo apie tai, kas erzina vairuotojus. Man atrodo, labiausiai vairuotojus erzina, tai net ne tų matuoklių buvimas, bet tokios situacijos, kurios yra, vat, sakykime, nu, labai tokia iliustratyvi ir simbolinė situacija. Vilnius Panevėžys, atkarpa prie Zuzanos kavinės, vidutinio greičio matavimo zona, tu tvarkuoji 130 ir staiga greitis sumažinamas iki 90, toj matavimo zonai. Niekaip nepažymima, tvarkoji, liktai irgi viskas būtų tvarkoji. Kai klausi kelių direkcijos, kodėl ten yra iki 90 sumažinta, nes tada galutiniam rezultate toj atkarpoje vidutinis gaunasi leistinas greitis ten 108 ar 106 km per valandą. Ir kai paklausi, kodėl yra tas sumažėjimas, atsakymas labai toks, nu, man atrodo, toks savikritiškas kelių direkcijos, nes ten yra provežos ir palyjus lietui kaupiasi vanduo. Nesaugus kelias, žodžiu, reikia mušt greitį. Ir žiūrėkit, mes prieinam prie to, kas ir kelia didžiausią pasipiktinimą. Tos provežos automagistralėje vienam pagrindinių kelių, jos ten yra jau 10 metų turbūt. Ir kelių direkcija, susisiekimo ministerija randa vienintelį atsakymą į tai, kaip spręs šitą problemą. Ne provežas tas naikin, ne kelia tvarkyt, kuris yra vienas aukščiausios reikšmės automagistralinės kategorijos kelias, kur intensyvumas vienas didžiausių. Tačiau sau lengvai pastatė greičio ribojimą iki 90, tas kelias. Bet turbūt, žiūrėkit, Andriu, jūs tą suprantatgi, kaip sakyt, biurokratija. Žiūrėkit, Aurimai, žiūrėkit, viešas konkursas matyti yra kažkas, tai va dabar va, sprendžia. Aurimai, tai kai konkursų visada yra, žiūrėkit, yra konkursas, va sako, pinigų nėra. Aš atsakysiu, konkursai, viešųjų pirkimų konkursai greičio matavimo prietaisams praeina labai sklandžiai ir be jokių problemų.
Tačiau konkursas etolingo sistemai, kas įstatymu yra įtvirtinta ir kas padėtų surinkti ženkliai reikšmingas sumas iš kelių išnaudojimo keliais ir tuos pinigus investuoti kelių sistemą, jau antri metai kelių direkcijos ir susisiekimo ministerijos yra užlūžęs kažkur teismuose, dar kažkur, nes nesugeba įvykdyti normaliai viešo pirkimo. Tai kaip tai atsitinka? Nu, va tokios situacijos pykina, kad tuos, kur sisteminiai sprendimai yra, ta kelių direkcija ir susisiekimo ministerija neprieina arba nesugeba tiesiog įgyvendinti tų sprendimų, kurie sistemiškai spręstų tas problemas. Finansų stygų keliams, žiūrėkit, labai svarbus dalykas Lenkijoje. Lenkija keliais aplenkė Lietuvą šviesmečiais turbūt. Ten nėra vidutinio matavimo zonų po 30 km automagistralėse. Avaringumas santykinis ir mirtingumas mažėja intensyviai ir mažėja ženkliai mažesnis už lietuvišką. Kodėl? Todėl, kad keliai Lenkijoje pasidarė itin aukštos kokybės. Ir čia yra problema. Problema yra tame, kad susisiekimo ministro mes nematom Seime, kai kiekvienais metais tvirtinant biudžetą, registruojam pataisas į biudžetą su siūlymu didinti finansavimą keliams. Nematom finansų ministro, susisiekimo ministro. Čia turbūt jūs teisus, Andriu, kas galėtų ginčytis, kad mūsų keliai degraduoja. Ir sakančiam, kad tiltai griūna, kad keliais neįmanoma pravažiuoti, kad Vilnius Utena kelias 30 laipsnių karščiui pakepinus plokštės suvaikšto, padangas žmonės pramušinėja, jau ten apie kažkokį saugumą net kalbos nėra. Kur susisiekimo gal čia, Andriu, žiūrėkit, energingai kalbat, bet gal čia iš tokio biedunumo Lietuva neturi didelių investicijų tai, infrastruktūriniam sprendimui, tai tada greitų vaistų duodama sprendimui. Žinot, kada randi atsakymą į problemą? Tada, kada ieškai jo. Ir vat, man čia jūs kaip pasakėt, aš prisiminiau ištrauką iš vieno žymaus klasikinio kino filmų. Kisa, kam jums pinigai? Jūsgi fantazijos neturi. Tai vat, man klausant, reiškia, į kelių direkcijos ir susisiekimo ministerijos pasiaiškinimas, ta citata visada galvoja. Žiūrėkit, iš akcizų kūro padidėjusiu šiemet 100 milijonų daugiau surenkama lėšų. Iš kelių mokesčių padidėjusiu 50 milijonų daugiau surenkama lėšų. Net neinant prie kažkokių etolingo sisteminių sprendimų, ką Seimas jau padaręs ir įtvirtinęs įstatymų, tiesiog susisiekimo ministerija nesugeba įgyvendinti šito sprendimo. Yra tų pinigų ir tiesiog reikia ateiti, ieškoti, ginti idėjas ir atstovėti šitą. O kaip pasakoma, bet kas, kad reiškia, nu tai Seimo nariai nesąmonė užregistravo dar tegul šviesoforus, suregistruoja, kur ką statyti. Nu, tai su tokiu požiūriu, reiškia, toks ir ministras, tokia ir situacija. Tam gerai, matom čia tas, na, aišku, pozicija, opozicija, jūs turit ką vienas kitam pasakyti ir atsakyti, turbūt Kasparas turėtų, bet palikim šiek tiek tą Seime, galėsit pasiaiškinti. Man atrodo, mus žmonės žiūri ir nori tikrai argumentuotų, dalykiškų, konkrečių, konstruktyvių kažkokių duomenų, išvadų, kaipgi čia yra ir ką reikėtų daryti. Artūrai Pakėnai, vat klausant ir tą diskusiją tarp opozicijos ir pozicijos, Andrius sako, keliam daugiau pinigų ir vargu ar prie šito stalo kas nors ginčytųsi. Tikrai reikia su Lenkija jau sunku pasilyginti ir po Europą teko pavažinėti, turbūt kokias šiemet ar šešias ar ne daugiau šalių aplankyti. Iš tikrųjų, keliai Lietuvoje vieni blogesnių lyginant su Vakarų Europa ir negana to, nu, radarų, tų matuoklių tikrai man, gal aš, žinot, taip, ne visur važinėjau, autobanais važiuoju pagrindiniais keliais, bet nu, nebuvo tokio kiekio kaip Lietuvoj. Gal čia iš tikro mes labai jau tokie chuliganai esam. Ar kitos šalis jau susitvarkė su šita problema, o gal kaip tik ten dar daugiau tų matuoklių. Kaip kitos šalis sprendžia tokius dalykus, Artūrai? Manau, labai kompleksiškai, labai nesigilinęs, nenorėčiau čia vaidinti labai visos Europos žinovo, tai tikrai toks nesu, bet teko ir su Norvegais, ir su Švedais bendrauti, jie labai teigiamai žiūri į radarus, o jeigu mes jų ten matome truputį mažiau, tai priimkime vieną tokią tiesą, galbūt mums nemalonę, kad mūsų visuomenė truputį serga greičio viršijimo liga ir natūralu, kad šalyje, kurie žmonės neserga greičio viršijimo lyga, jiems nereikia vaistų nuo greičio viršijimo, tai jiems radarų nereikia, nes galbūt jie stovi ten be reikalo, nei baudos, nei efekto, jie nereikalingi. Pas mus ta lyga dar egzistuoja, žiūrėkite. Ir dėl to reikia daugiau kontrolės šiuo atveju Lietuvai, negu tai, kokia Austrija ir Italija. Kur nors apie greitį, tai šaršalas kyla pas didžiausias. Tu šnekėk apie ką nori, vaistinėlės, kelius, viskas gerai. Kai tik greitis, isterika. Tai viskas čia normalu, bet iš kitos pusės labai norėčiau pritarti gerbiamam Andriui, kad tikrai gadina tą situaciją
ten, kur matuokliai statomi labai, aš vadinčiau juos nepadariose vietose. Na, tarkime, kad ir Vilniuje Justiniškių gatvė, sakysim, 4 eismo juostų gatvė su skiriamąja juosta su metalinė tvora, greitis 50 ir ties baldo centru būtinai stato trikoj. Tai, nu, kur ten, neįtikina, kad kažkaip tai norima avaringumą mažinti. Visada ten nori važiuoti 60-70, nes magistralinio tipo gatvė toks kaip Laisvės prospektas, Geležinio Vilko ir panašiai. Ir jis nesupranta, čia 50. Arba tas vėl skandaliukas Kauno kelyje, kur ties įvažiavimo į Kauną tiltukas ten iki 70. Krūno supė, kur ten iš tikro tas tiltas gana prastos kokybės ir muša greitas. Nu, tai apie ką kalba ir čia šitoje vietoje tikrai bėda yra. Tai kada bet Andrius sako tiesiai, sako, tvarkykim tiltus, tvarkykim kelius, o nematuokliai spręski problemą. Tai čia ir tą ir tą reikia daryti. Mes tiesiog žadam, siūlom kitą priemonę, o tą atmeskim. Jeigu priemonė numeris 3, tada nedarykim priemonės numeris 1 ir numeris 2. Reikia priemonės ir numeris 1, ir numeris 2, ir numeris 10. Visų reikia. Tai vienas kitam netrukdo. Lygiai taip pat mes galim toliau vystyti kažką, tai galvoti, kažkaip racionaliai išdėlioti tuos matuoklius. Lygiai taip pat, lygiai greičiai darykime ir vairuotojo auklimą, lygiai greičiai darykime ir kelių remontą. Bet mes kažkaip, nu, jeigu pats sakom, darykim dabar tą, tai tą viskas užmirštam. Nebėra jėgų dviem darbam. Pone Artūrai, dar vat Seimo nariams užkliūna autostrada. Autostradui maždaug greičio matuoklių neturi būti. Aš, jeigu aš tiksliai suprantu pagrindinę mintį to viso sumanimo, ar tikrai, ar ne? Žiūrėkit, jeigu pas mūsų autostradoje greitis 130 numatytas įstatymų ir matuoklis ant 130, aš nematau tragedijos. Blogai, kad va toj vietoj kažkur 70 yra, blogai, kad ties kavinėm kažkokiom ten pajamas sumažina iki 90, va čia blogai ir ten stato radarą. Ir tada jau žmogus atsipalaidavęs, jis rizikuoja prarast vairuotojo pažymėjimą, jeigu ten netyčia porą tokiose vietose, aš manau, čia jau bandymas pagauti tave, o ne auklėjamoji priemonė. Vigilijau, žiūrėkit, Artūras Pakėnas pradėjo nuo tokios frazės, nu, mes nesubrendę dar iki vakarų. Lakstom, pažeidinėjam, gatvės mūsų kartais lenktynių trasom virsta ir to irgi neneikim būna, ar motociklai čia išlenda, ar dar kažkas. Iš tikrųjų mes, na, mes esam prastai išauklėti vairuoti ir tą greičio pedalą naudojam ne pagal paskirtį. Na, matot, aš galiu pasakyti, kad jeigu sakyti, kad vairuotojai nesubrendo, vadinasi ir Seimo nariai, ir kelių direkcijos atstovai, ir policininkai yra tokie patys lygiai taip pat nesubrendę, rūpintis eismo saugumu. Tai yra, jeigu būtų subrendę policininkai, Seimo nariai būtų subrendę, ir vairuotojai, tai... Nu, valdžia taip apie save nesako, dažniausiai būna, kad žmonės nesubrendė, o mes čia jūs dabar patvarkysim. Jie apie save nesako tol, kol ir tie rinkimai, kai prasideda rinkimai, tada visi pradeda postringauti, būti visų galų ekspertais, analizuoti ir panašiai. Tai čia gali prisitaikyti kiekvienas Seimo narys savo. Seimo narys nei vienas kažkodėl neremontuoja savo būtų, bet dažniausiai visi pradeda postringauti, ką reikia daryti kitiems specialistams. Tai čia... Bet žiūrėkit, pati mintis, Vigilijau, kad mes esam tokie sisteminiai pažeidėjai, kurie remiasi turbūt dalis ir kelininkų, kurie taip žiūri į visuomenę, kad ją tik tai kontrolė gali pakeisti, ar tikrai? Tikrai nesutinku su tuo, kad yra visuomenė, yra brestanti, visuomenė yra suvokiantis ir vairuotojai yra žymiai pažengesni. Jeigu jau klausant net ir jūsų diskusiją, sako, matot, va, 100 vairuotojų nustatyta, kurie viršio 5 keliais kilometrais. Tik tai 2-3 pralėkė. Tai vadinasi, tik tai keli procentėliai, ten 0-1 yra žuvusiųjų mažiau, avarijų mažėja tam tikrų metų. Tuomet, kai tu taikai adekvačias priemonės, reikalingas priemonės. Vėlgi, aš ne už tai, vėl sakysit prieš greičio, aš ne už tai, kad Seimas aiškintų kada ir kiek reikia, kur greičio matuoklių. Bet Seimas neturėjo nei jokio supratimo priimdama šitą įstatymą, pabrėžiu mano nuomonį. Vietoj to, kad būtų pasakęs, kad privalo parengti metodiką, kurioje vietose ir kada gali būti statomi greičio matuokliai. Pateiksiu vieną pavyzdį, nereikalauju milijono, nors susisiekimo ministerijo ir kelių direkcija ištaško daugiau. Greičio matuoklis avaringoje vietoje, kuomet avarijos vyksta dėl greičio infrastruktūros, gali stovėti ne ilgiau negu vienerius metus. Per vienerius metus turi būti ta vieta išspręsta inžinieriam priemonėms. Ar tai yra Krūnos upelis, kur yra pasipinigavimas, ar tai yra magistralė Tezuzana, galiu pasakyti, kadangi tenka važiuoti Ukmergę. Pastebėkit, tai yra ne tik probleminė vieta Zuzana. Pastebėkit, kaip
liberalų verslininkai, na, kadangi man verslininkai daugiau asociuojasi su liberalais, visuomet stengiasi, kad greičio matuokliai sektoriniai atsidurtų ties kavinėmis, ties sustojimo vietomis. Tai reikia žvelgti giliau, kaip sako, reikia žvelgti giliau, kodėl toje vietoje sumažinamas greitis. Jeigu aš važiuosiu 130 ir aš pralėksiu, nagi pas kolegą neužvažiuosiu, nesustosiu, nu, nepavalgysiu, galbūt neišgersiu ir panašiai. Tai yra atsakymas dar Seimo nariui, kuris sako, auklėjamės į 30 km, tas, kuris 200 km lėkia greičiu, po 30 km jis nebegalės lėkti. Tai taip, 30 km jis nevažiuos 200 km per valandą greičiu, baigsi sektorinis greičio matuoklius į slė. Tai vėlgi mes kaip pasakom tokius dalykus, nu tai pradedam kištis į ten reglamentuoti, ką reikia. Vietoj to vieno sakinio būtų užtekę saugaus eismo įstatymę. Aš kažkada buvau pasakęs, kaip manęs paprašė suformuluoti, pasakiau, kad na, jūsgi dirbat susisiekimo ministerijoje ir kelių direkcija, tai sugebėkit suregsti vieną sakinį. Man reikėjo tai 2-3 minučių padaryti, bet jūs gaunat milijoninius finansavimus ir nesugebat per 5 metus sudėlioti. Metodikos, kaip turi būti rengiami greičio matuokliai. Lygiai taip pat, kai negali būti rengiamos perėjos, nereguliuojamos perėjos Vilniuje, kur yra kelias nemažiau 4 skiriamųjų juostų. Viskas, uždrauskit. Bet žiūrėkit, Vigiliau, kai kalbam vat, ar su kelininkai žmonėmis, kurie administruoja tas sistemas, nu, irgi tuos pačius gi klausimus keliam. Tai kodėl ten per krūną, kodėl ten kažkur tai neadekvatus tas matuoklis pastatytas, kur erzina žmonės ir nesupranta, kodėl reikia per pusę numušti ten greitį vidurį kelio važiuojant tiesią liniją ir taip toliau ir panašiai. Jie dažnai atsako, bet tai žino, kiek pažeidėjų maždaug ten, koks procentas aukštas žmonių, kurie nesilaiko taisyklių, va tai parodo, kad tikrai reikia, kad kitaip mes neišauklėsim, neperauklėsim visuomenės. Mes dabar ir grįžtam į tą, ar mes norim gaudyti pažeidėjus, ar toje vietoje yra tikrai avaringas ruožas, kurio avaringumą sprendžiam pastatydami greičio matuoklius. Tai pažeidėjų auklėti, o kodėl nėra tada pažeidėjų toje vietoje, kur greitis leidžiama 130? Tik tai 1-2 procentai, va Seimo narys pasakė, gavo statistiką. Tai jūs padarykit Vilniuje visur greitį 20 km per valandą, pristatykit greičio matuoklių momentinių ir dar geriausia paslėpkit juos krūmose. Paslėpkit juos krūmose pagal kelių direkcijos filosofiją. Tai 100 procentų prigaudysi, visi tai atrodys visi niekšai. Visa Lietuva nusikaltėliai. Ką pasiekė, kai sugalvojo vienas valstietis policininkas su kompanija, kad reikia padaryti 0,2 baudžiamojo atsakomybę. Na, 0,2, 0,4. Promilės. Pusė Lietuvos vos neturi baudžiamąją, visi, kurie ten turi baudžiamąją, pateko tie patys Seimo nariai, tie patys žmonės patekdavo į tokias situacijas kvailas, nors Europoje leidžia, kaip kurio šalis 0,8, dauguma leidžia 0,5. Aš prieš alkoholį galiu pasakyti, bet nenoriu vaidinti šventojo, kai įsivaizduoti yra situacija tokia, kokia yra. Nu kągi, Kasparai, įdomu, apibendrinant mūsų diskusiją, apibendrinant, kas čia buvo pasakyta, argumentus už, prieš ir liberalam, tiksliau, Laisvės partijai čia konkorežių kliuvo maždaug, nu, Laisvės partija, o tokia palaiko represinę kontrolės ranką, kuo daugiau ten matuoklių, kaip sakė Andrius Mazuronis, kažkaip keista filosofija partijos, tai gal į šitą vietą sureaguot. Nu, čia net sunku reaguoti čia į tokius absurdus, kaip sakyti, reikia labai atskirti, nu, kur yra, kaip sakyti, taisyklių laikymasis visiems ir bendras ir vienodas, o kur yra pavadinkim, tos represijos. Tai aš kaip tik siūlau. Galvokim. Narkotikų dekriminalizavimas irgi. Nu, nepainiokim tų klausimų, ar ne? Čia galim išsiplėsti ir šitą temą, būtų puikiai diskusija. Bet žiūrėk, aš kaip tik siūlau, jeigu Seime ateitų įstatymas, kuris sakytų, nu, nebauskime tų smulkių pažeidėjų. Va, teisingi pavyzdžiai buvo, kad jeigu kažkur sulėtėjo vidury autostrados ir nu, čia kodėl nebausti smulkių? Nu, visi prieš įstatymą lygus. Bauskime juos labai nuosaikiai, arba tiesiog nusiųskim įspėjimą. Žiūrėk, tu viršiai 10 km. Prisimink, nu, ta prasme, kitą kartą atkreipdėmėsi. To užtektų, man atrodo. Esmė yra vis dėlto tie pažeidėjai, kurie važiuoja 200 km per valandą, vidutiniškai kartą per dieną, ar ne čia apie procentus buvo kalba, tai procentų aš neminėjau, aš minėjau, kad 200 km autostradai važiuoja vidutiniškai kartą per dieną, ar ne? Tai reikia suprasti, tai tada matuokliai jūsų neatsipirks, kaip pajokau. Tas žmogus sukelia ne savo bėdą, jisai sukelia bėdą visiems aplinkiniams, ar ne? Aš bijau važiuoti autostradą, kai tenais žinau, kad tokie bepročiai laksi, ne?
Tai į tuos turėtų būti orientuojamas. Kas įvykia labai blogai dabar Seime, kad bandoma sureguliuoti detaliai, kaip, kur ir kiek turi būti matuoklių. Jeigu tai būtų pasakyta, kad va, metodiką mes turime paruošti ir ten susikimo ministerijos, aš už, aš būčiau pasakyta. Bet žiūrėk, bet dabar pabandom sureguliuoti, kas kiek kilometrų. Dar kitas dalykas, va, teisingai, gerbiamas Artūras minėjo, jeigu kažkur stovi Justiniškių tenais gale kažkokiai tai gatvėje tas matuoklis, nu tai turi būti ženklas. Žiūrėk, mes tave čia matuojam, tu pristabdyk, neturi būti gaudimo tokio iš pakrūmų ir panašiai. Bet čia, nu, dar kitas klausimas. Čia nėra tas pats, kaip sakyt, kad uždrauskime, priimkime tokį įstatymą, kaip plėtra ir įgyvenimas greičio matuoklių tampa neįmanomas praktiškai. Nu, aš pačioj pradžioj pateikiau skaičius, žūdavo 16 žmonių, dabar žuvo 2. Tai 14 žmonių per metus išgelbėjom, jokiais skaičiais to nepamatuosim. Iki šiol, ir tai buvo apie statistiką apie 2022 metus, diskusija ir baimės yra dėl ateityje daugėsinčių šitų greičio matuoklių. Nu, bet pernai su šiemet lyginant Kasparai pablogėjo situacija ir trešdaliu ar ketvirtadaliu žūčių išaugo. Pablogėjo turbūt antra Lietuvos, bet ne tose ruožose, kur yra matuokliai. Ir bandama sakyti, va, žiūrėkit, kaip blogai jie įrenginėja matuoklius. Nu, aš šiaip jau taip logiškai galvodamas, kad nu, jeigu jau iki šiol įrengia gan gerai, tu nedarau prielaidos, kad dabar visi nauji matuokliai bus beviltiški ir tenais nelogiški. Bet nu, tiesiog susitarkime, ką mes norim padaryti. Ar mes norim sureguliuoti, kas kiek kilometrų matuokliai turi būti, ar mes norim sureguliuoti, kad nebauskime tų smulkių pažeidėjų. Arba, nu, ta prasme, įspėkime tik jos, bet neužsiimkime baudom. Ir tai yra du skirtingi keliai, kaip spręsti. Supratau. Tai dabar, ponia Mazuroni, tas beveik 80% Seimo narių, kurie balsavo už pataisas, tai ko jie siekia? Jūs galite aiškiai pasakyti, ko jie nori? Jie siekia didesnio saugumo keliuose ir jie siekia aiškios, skaidrios ir visiems suprantamos sistemos, kokiem kriterijam esant. Vienoje ar kitoje vietoje yra priiminėjamos įgyvendinamos vienos ar kitos priemonės. Ar tai būtų momentinis greičio matuoklis, ar tai būtų vidutinis greičio ruožas, nes iš to, ką sakė kolega, tai aš nesuprantu vis tik, kaip jie suvokia, koksgi tikslas yra galutinis tų greičio matuoklių. Aš kiek girdėjau irgi iš pat pradžių, kelių direkcija sakė ir nuo ko prasidėjo visa diskusija, kad tikslas yra saugumas keliuose. Ir šitoj vietoje aš keliu klausimus ir kvestionuoju, nes man atrodo, kad galiojanti tvarka tarnauja ne saugumui keliuose, o kažkokiem kitiem tikslam. Ir tą, ką aš nekėjau ponas Sadauskas, aš pasirašau po kiekvienu žodžiu ir tam projekte nežinau, ar jam teko skaityti mūsų tą projektą. Mes ten ir parašom pirmų punktų, kad vyriausybė tvirtina metodiką, pagal kurią kelių direkcija įrenginėja greičio matavimo prietaisus. O ne pati o ką kitais direkcija, 5 punktais pasakote? O ne kitais 5? Kasparai, aš tylėjau, kai tu manipuliavai ir spekuliavai. Tai netylėjai. Mirtingumais ir panašiais dalykais, kas yra visiškai spekuliatyvų ir nesąžinių. Mano nuomonė ir žaidimas visuomenės opinija, o ne konstruktyvi diskusija. Žiūrėkit, tai akivaizdu, kad Seimo nariai pasakė, kad saugumą keliuose reikia matyti plačiau ir kad kelių direkcija ir susisiekimo ministerija vietoje dalyvavimų viešuose debatuose ir manipuliavimų mirtingumais ir kita mano nuomonė iškreipta ir pritemta statistika vis tik turi galų gale sėsti ir šnekėti su sprendimų priėmėjais, kokios priemonės yra efektyviausios, kur reikia, kur Seimas turi padėti, kur vyriausybė kažkokius sprendimus turi priimti. Reiškia, gal dar kažkokie sprendimai reikalingi yra, bet mes turim neapsinetinėti, kad mes žaidžiam saugumą keliuose žaidimą, tačiau mes turim imtis realių priemonių. Tai, kas vyksta tai dabar, mano nuomonė... O tai manipuliuojama, meluojama statistika, Andriu, ar kitaip sakant? Mano nuomonė manipuliuojama ir žaidžiama žmonių jausmais, nes kiekvieną kartą, bet kokiu diskusiju, kai tu atsisėdi, tu girdi avaringumas, mirtingumas, žmonių skaičius sužalotas. Reiškia, nesigilinant visiškai tai, kodėl ten ta avarija įvyko, gal ten viena avarija įvyko, autobusiukas kažkoks iškart sužeistų skaičius didesnis, gal ten išbėgo laukinis gyvūnas į kelią ir tiesiog atvažiavus policija užrašė, kad nebuvo pasirinktas saugus greitis, o realiai problema buvo ta, kad kelias tiesiog buvo netitvertas nuo laukinių gyvūnų ir išbėgo ir panašus dalykai, kur taip negalima lengvai pasakyti ir ištraukti kaip zuikio iš kepurės, reiškia argumento, kad štai čia jūs už tai, kad 14 mirčių būtų. Jokių būdų, ne, čia yra primityvus požiūris. Diskusija, matyt, čia gali dar parą vykti ir turit žmonės, ką vienas kitam ir apskritai šitą temą pasakyti. Greitis, vidutinė greičio matuoklių vykdoma kontrolė tikrai yra tema ir tas Seimo balsavimas tam tikra prasme parodo ne tik Seimo valią, bet ir visuomenės bangą ir turbūt tą susidomėjimą, susijaudinimą dėl to, kaip tie matuokliai turėtų veikti, kodėl jie
kodėl jie neįtikina dalies mūsų žmonių, ar dėl to, kad jie netem statomi, kur reikia, ar dėl to, kad žmonės gal irgi susierzinę patys gavę baudą ir kitų motyvų matyt čia atsiranda. Bet Artūrai Pakėnai, suma sumarum, porą sakinių, kaip didint pasitikėjimą šitą sistemą, matom, kad šiek tiek tas pasitikėjimas, švelniai sakant, susvyravo. Pasitikėjimas, mano nuomone, aš ilgai galvojau kaip, bet kadangi daug laiko nėra, tai trumpai pamanyčiau taip, kad galbūt reiktų pradėti vis tik tais nuo kažkuriose vietose nelogiškų greičio ribojimų. Tai labai išmuša žmonės iš vėžių ir kelia nepasitikėjimą bendraja sistema. Dažniausiai mes pamatėm jau čia minėtus atvejus per Krūną, per ten tą kavinukę ir tokiu atveju tik vietų pilna Lietuva yra. Ir kompromituoja visą sistemą tada tokie atvejai. Kitas dalykas, mes senai jau svarstėme ir visi tą žino sistemą, kada kelininkai pradeda remontuoti kelius ir ten pradeda greičio ribojimo ženklų statyti, kur nėra ribojimo pabaigos ženklų, greičio sumažinimas iki beprotiškų skaičių. Ir žmonės tada nebevertina. Nu ne, tai ne. Tai nevažiuosiu, nu nelogiška, ten kažkur 30 greičių per valandą vilktis sekmadienį, kai jokie remonto darbai nevyksta ir viskas ten gerai. Na, tikėkimas, kad ta diskusija irgi prisidės prie ir ta kritika, ir ta visa triukšmas, tas visas Seimo keliamas ir ne tik Seimo visuomenėje girdimas prie skaidresnės ir dar labiau duomenimis grįstos sistemos sukūrimo, aiškesnės duomenimis. Vigilijus Sadauskas, Vairuotojų sąjungos prezidentas, Artūras Pakėnas, vairavimo instruktorius, Andrius Mazuronis, Seimo vicepirmininkas ir Kasparas Adomaitis, Seimo narys, buvo su mumis. Ačiū, kad radot laiko. Gražios visiems popietės, gero vakaro ir likit su Delfi televizija.